Mes priartėdavom, jie pakakdavo, padarydavom klaidų. Pirmoji pusė gal nebuvom tokia fiziškai stipresni už juos. Gal nežinau, neturiu žodžių. Sunku ką pasakyti po tokio pralaimėjimo, nors mes tikrai tikėjom, kad mes galim laimėti. Tris kėlinius, nulis baudų metimus, kaip tos agresijos pritrūko? Nu, taip, mes, sakau, ne vėlgi, nežinau, yra be būna fiziškai stipresnėms, su prisigrįžimais ir atimas iš pokrepšio ir panašiai. Nežinau. Pasikeitis Makabi treneris, ar jaučiasi, kad varžovai net tokie užsivedę labiau? Na, jie profesionalai visada užsivedė, kur bebūtų, jo labiau. Žinai, kai yra tokia savaitė, kai žaidė du kartų Eurolygą per savaitę ir vieną kartą savo lygoj, tai vis tiek tos, kaip ir paskutinės tokios Eurolygos varžybos šią savaitę, tai norisi, žinai, iš paskutinio atiduoti savo jėgas ir panašiai. Ir jie šiandien tą geriau padarė ir nusipelnė pergalės. Būtent tos dvi rungtynės per savaitę, kaip to maniau, kaip komandai pasitvarkė? Aš manau, viskas tvarkoje, gal tikrai nebuvo taip sunku, kaip visi galvoja. Aišku, tos kelionės savo daro, bet treneris mus rotavo gan dažnai, kad mes būtume kuo šviežesni ir panašiai, taip kad nieko čia baisos. Aišku, tai nepasiteisinimas, bet nepasirodė šitose pusėse, tai buvo šiek tiek dvigubų standartų rungtynės. Nu, nežinau, kai vienoj pusėje buvo leistina žaisti vienaip, kitoj pusėje buvo leistina žaisti kitaip, paskui šiek tiek pasikeitė, paskui vėl, tai taip ir, žinai, toksai kaip nesuprasi, nesistokit ant ženklo, prašau, ačiū. Toksai dalykas kaip, nežinai, kaip gali žaisti prieš varžovą, nes kartais tau leidžia žaisti fiziškai, kartais tau neleidžia netgi paliesti žmogaus. Tai vėlgi, mano manimu, turi būti toksai, arba jūs leidžiat mums stumdytis ir kovotis, arba švilpkit viską jau tada ir ten. Tai. Bet čia irgi vėlgi nepasiteisimas, mes gavom didelę taškų sumą, taip kad čia teisėjai nieko nenori.